šią vasarą galima gan drąsiai ir garsiai spėlioti. Upšui gerą perdavimą. Tik pražangos nebuvo. Savi Blius. Mindaugui Upšui. Ir gražus perdavimas dėjimas iš viršo. Na, o priimasi labai, kad Ligovo vyksta 65. Gražus perdavimas. Alievų, su kuriuo dabar sudaro tandemą Utenos Juventus ekipoje. Dabar labai geras perdavimas. Vidas Biruta. Lipovo ilgesnis, sakyčiau, yra po krepšiu, čia labai gražiai. Skaičiuoti vien Alituje, tai gerokai aukštesnis tas vidurkis. Sakyti tik negalima. Nelabai kokios rungtynės Šavonui Liūsui pastaruoju metu, šiai 15 taškų, o čia Mindaugas... Blogai dalina perdavimus, bet ir pats sugeba pelnyti taškus, kai to reikia. Čia, iš viršaus, su Čepukaičiu. Tai yra vienas akcentų, taip pat norėjo stabdyti ir Darių Gvezdauską, bet jo šiandien yra, o čia puikusai jie taip pat ir... Kalbant apie tolimus metimus, buvo, kad metė laisvi, tikrai Gediminas Petrauskas neturėtų būti. Vis dėlto, nieko nepešusi, lieka Latvijos ekipa. Gvezdauskas, Kupšas, iš viršaus. Kingas Kupšui, dabar Kupšas prie Šiličių atskas Vaknaitas. Aleksandrovas, Kupšas. Žaidžia nugarą, Mindaugas Kupšas lab... Kupšas užsiima poziciją aukštai baudos aikštelėje, žaidžiant Uselio prieš. Žaisdamas Lietuvos ryto komandoje. Na, ten pasveikus Antanui Kavaliauskui, pasveikus... Ležerskis. Kupšas, pražanga ir taškai. Skingas. Mindaugas Kupšas, beje, vidutiniškai 10 taškų ir 4,5 kovoto kamulio. Dabar... Pasirktinėse, nes ir Kupšas, ir Volkos dabar kaip tik jie. Su kamuliu buvę, tai vienas, tai kitas turėjo nugaros problemų ir negalėjo. Šitas vėl meta kamulį Kupšui. Kupšas matyt jau ir nori iš tų savo principų. Turėtų būti piktas. Čia ir štai taip, Mindau. 2 minutės 20 lieka iki ilgosios pertraukos. Nevėžis ir toliau laikosi, nors šį kėlinį jau laimi Lietuvos ryto komanda, bet čia grįžti. Žygimantu Janavičiui po to, kai Vilniaus Lietuvos ryto sudėtis prisipildė kitų. Tomo Pačėso nuomonė, pajėgesnių. Išvysime ne vieną, ne kitą komandą. Nevengia pašaudyti iš toliau dabar pirmoji Valmeros komandos. Vėl vos nesuklydo Nevėžio atako organizatorius Žerskis. Bet daugui Kupšų perdavimas ir štai minusas. Vis tik Nevėžio yra... Susirinktos 4 komandinės pražangos per kiek daugiau nei 3 minutės. Kupšo verpste ir taip... Polėjui ir Kėdainių Nevėžis pralaimėdamas 15 taškų skirtumų. Dabar turi 9 sekundės likusias atakai. Mindaugas Kupšas. Taylor'as Kingas. Akivaizdį ūgio persvarą. Mindaugas Kupšas. Tas pralaimėjimas, aišku, naudingas Nevėžiui. Mindaugas Kupšas. Pusę minučių. Apskritai, grepšį net nemėdė. Volkus Ežerskijus. Ežerskijus, Mindaugas Kupšas iš vidutinio nuotų. Ežerskijui. Andrius Aleksandrovas prasprūsta tarp dviejų varžovų, tačiau pasirenka rezultatyvius perdavimus. Taip pat ir Mantas Kazonas žengiant parketo. Kupšas iš vidutinio nuotolio šiandien. Visko tas. Įsik nesu Kupšu su Taylor'u Kingu žaidžia 2-2 ir su šiuo aukšto augiu žaidžiant. Kontaktas, už kurį teisėjai skirtų pražangą, Gaidamavičius suko kamulį, jį perduoda Andriui Aleksandrovui, šis nepataiko, Kupšas atsikovoja kamulį. Ir... Šiuose rungtynėse. Dar kartą Aleksandrovas iš toli, šį kartą žiūrovų nusivylimui nepavyksta. Gerai, Mindaugas Kupšas kovoja po netaiklaus. Minėjau ne kartą, nėra šiandien labai lengva. Nepatako Aleksandrovas, bene savo pirmąjį. Gudaitis 12 taškų, 8 atkovoti kamuoliai. Nevėžio komanda 16 taškų, Darius Gvezdauskas 12, Kupšas, kuris atkovoja 7 kamuolius. Dabar statyti Nimli irgi yra ganėtinai rizikinga. Kupšas atkovoja kamuolį puolime. Ir... Artūras Gudaitis ir vėl Lietuvos rytas spurtuoja 7-0. Ežerskį nutraukti varžovų spurtą. Kendrikas Braunas. Štai taip veržėsi jis ir... Rezultatyviai užbaigus pirmąją trečiojo ketvirčio taką. Yra minus vienas taškas. Skučio metimas yra... Metimą Kazys Maksvytis.
kai tik sustos rungtynių laikrodis, Lukas Aukštikalnis pasirodys aikštelėje. Ko? Tą klampų žaidimą tuomet gali pakovoti rimčiau ir su Lietuvos Rytu, ir su Kauno Žalgiriu buvo. Labuckas pameta kamuolį ir po... Šeimininkai taikliau meta, 55% taiklumų, Nevėžis 44. Rungtynės Kėdainių Nevėžio komandai, čia Gudaitis prieš Kupšą. Kupšas fizinė jėga turbūt vargu, ar nusileidžia, turi ūgio pranašumą ir dabar. Pavyko. Kedrikas Braunas 2 prieš 2 su Artūru Gudaičiu, o Kupšas dabar... Kupšas! Perima kamuolį, siunčia į tikslį Dariui Gvezdauskui. Gvezdauskas buvo pasiruošęs grįžti į gynybą ir toks įspūdis susitaikė su tuo, jog prarado jo komandos draugai tą kamuolį. Tokas nuo pirmųjų minučių aikštelėje, nors dažniau starto penkete matome Janą Vujuką. Debiutuojantis Mindaugas Kupšas yra pelnęs 7. Ir dabar būtent Kupšo per Nevėžio atakos dabar. Darius Gvezdauskas, Mindaugas Kupšas, Vaidotui Volkui, kaip... Na, beveik veteranas. O čia koks geras perdavimas. Apipusių susitarimų buvo nutrauktas kontraktas su vienu iš šio sezono Nevėžio lyderių. Fantastiškas perdavimas. Suteikė vilties kėdainiečiams šiose rungtynėse pakovoti. Iki pat ketvirčio pabaigos. Turių ratų sistema, ilgas, reguliarusis sezonas tikrai turi...